Sveiki visi tie, kurie žiūrite šiandien mane ir šiandieną mes vėl bandysim išsigelbėti iš šitos pragariškos planetos. Kur skirtiklis gal yra? Kieno čia skyrius? Dargi aš jau tą pradėjau laužyti. Su visas klebantį. Tada baigsiu aš jau jį. Va, ne vienas dar. Šiandieną, ko gero, vėl eisime. Aš surinksiu iš šitos planetos kuo daugiau. Nežinom, matai... Ko? Kas ši? Aha, aš čia baltu. Varstaiglas. Tai reiškia, čia kvarcas. Ko? Kas ten? Oh. Goodness. Dabar. Kas čia per keist? Čia kaip ta žaibas. Tikiuosi stiklas viršų išsisaugoja. Stiklas yra. Čia man atrodo buvo pagrindinis generatorius. Oi, čia daug kas jai kažkokie darbavosi. Atšakau. Man reikia iron blokų. Man atrodo, aš kaip tik čia jūs ir iškasiu. Jo, tai jie, tai tie. O, ir auksas jau baigė. Nagi, op. Ir, palaukit. Rimtai, galima net ir birti. Och, nežinau, kas čia per blokas, bet man reikia išsiaiškinti visas šitas paslaptis šitos planetos. Gerai, o anksčiau tokių sunkių darbų nedirbdavo, bet pabandysiu. Iron blokus gamindavo ne aš vienas. Oi. Du. Trys. Keturi. Och, viskas. Turi blokai. O jie sunkus. Vienas, du, trys, keturi, o viskas. Bet juk mes buvom, palaukit. Man reikia šitie kairono. Kada ir čia 16 bėgių. Čia buvo daug daugiau. Čia dar mechanizmas išsiardėjo, dar reikia vagoną paleisiu kažkuo, kad viskas veiktų. Oh, nežinau, kaip man reikės iš čia gelbėtis. Aš juk nesigaudau, kaip man reikės taisyti šitą laivą. Gerai. Einam. Viskas sudėsim į vado skrynę. O gal jis gyvas? Aš žemėlapio čia neturiu jau naktis. To iš visų ir išlys tie pavojingi monstrai. Geriau prigulsiu. Reikia paimti instrumentus ir eiti toliau darbuotis. Palikau labai daug resursų. Dar reikės taisyti tą mechanizmą, kuris viršui reaktorius nepataisytas. Ar generatorius. Oi, aš ne inžinierius, aš nesigaudau tos visus mechanizmus. Kuš. Oh.
Oi, kiek daug, man atrodo, man reikia surinko daugiau šitos medžiagos. Jau gal ir bus naudinga. Ten rodėsi tuštumą. Užkrausiu. Aš turiu užkrauti čia visus padalinius blokais. Nagi, dar šiek tiek prisitrauksiu. O, ten emeraldai. Ten tikrai emeraldai. Čia kas? Čia diamantai. Labai tamsu, gal reikia daryti kaip tie seniau žmonės. Aišku, aš iš istorijos irgi neišmanau, bet kaip prieš tai, prieš kažkiek. Labai daug laiko jūsų žmonės darys fakelus. Jo, čia labai tamsu. Aš kaip tikrai šachtai. Och. Och. Pagaliau turiu fakelų, bet jie pas mane. Oi. Nelabai kaip. O, iš kur šviesiau. He. Na gerai, senų laikų gudrybė manęs neišgelbės. Vis tiek. Deimantai. Ką tie deimantai reiškia? Štai planetai reiškia daugiausiai geležies. Dėl kad... Bent jau man. Dėl kad jie... Iš geležinių blokų reaktus. Pasakykit, kad aš ne vienas mačiau. Ką tie emeraldai gali padėti? Reaktorius vis tiek niekas nepadarys veikiančių. Tik geležies. Užviesiau. Aišku, aš galėsiu savo namuose tap labai turtingas su šiais resursais, bet jūs vis tiek valdžiai reikėtų atiduoti. Kur čia akmuo? O, akmenys. Ar ne? Ai. Čia kažkas netokia. Cobblestone. Kas čia? Cobblestone'as? Gerai, susirinksiu fakelus. Man jie labai labai reikalingi. Tiesiog labai labai reikalingi. Oh. Oh. Atsiprašau. Oh. Man jau pradėjo girdėtis draugų ir pažįstamų balsai. Tada dar nejaučiu tokios vienatvės. Kur? Čia neįmanoma praeiti. Oi. Pagaliau aš vėl savo laidą. Oi, nežinau, ką man reikės daryti toliau. Bet, kaip sakoma, rytas už vakarą protingesnis. Pasižiūrėt, kaip čia blokų. Man geležies labai daug reikia. Ne, čia.
dainuok. Vienas lieka dar. Gerai, reaktorius blokas, man atrodo, turės siek dar vieną. Dvidešimt trys, šešiasdešimt keturi, dvidešimt du. Dar pagaliukų reikia paimti. Čia vadas kažko tai buvo prisidaręs. Gal žinojo? Galbūt jis žinojo, kad gali šitai būti. Ne, tai būt negali, kad skaičiu. Uhui, labai jums. Blokai, dar du. Ne. Što turiu? Rai. Tai trūksta iki 16. Oi. Gerai, man atrodo, reikia leisti požemius. Kad nors žemiau, bet aš tenksiuos kuo daugiau ištyrinėti šitą pasaulį. Labai keista. Pilna monstrų pasaulį. Čia viskas, kas priklausė vadai. Pasakyta čia. Na ką, reikia leisti į požemius. Nežinau, kaip aš iš ten įsibrausiu, bet reikia leistis. Dėl taip skaudžiai visada nukrentu nuo čia. Oh. Kostiumas nebeveikia. Ko gero bus ir geležies. Ką man tie deimantai? Aš vis tiek nieko tokio naudingo nepadarys. Štai lazurito blokų kiek bus. Man atrodo, labs lazurys. Kad šitie geležies būtų. Man ir survieni deimantai. Ui. Vargelis čia. Kušipiu. Geležies čia iš tikrųjų buvo. Dar ir anglijas. Reikia pasišviesti. Jo, čia dar ir anglijas. Geležis virš galvos. Oi.
man šachtininko darbas, ne man. Kažkas nekėjo. Pasprisiu gal. Bet pasvada, man atrodo, šis mer... Šitas... O, šitas dabas... Oi, kur aš? Kur šia? Bet aš tai... O, čia po vandeninės telkinės. Čia reiškia požeminis vanduo. Čia požeminis vanduo, bet mes to nešim labai didelį paviršių. Kas čia per andezitas? Granitas? Ten kažkas yra. А что ждутся? Чего это курван доня дает? Ой, обнардим позже меня стелькинус. Эх, на что имя сервелча? Рейки виска сукрауть и лидима пункта. И сауля насыляйджа. Eilinis vakar šitoj planetoj. Gal šiandieną jau ir išteks. Aš nesukrausiu taip aukštai. O, pasiekiau. Viskas. Oi, ateina vėl ta pati naktis. Eilinė naktis šiame pasaulyje. Šiandienai galbūt jau ir užteks. Tas bus čia, kad galima būtų viską paversti blokais. Ačiū visiems, kad žiūrite mane. Galbūt jau labai labai daug metų po šio įvykio. Stenkitės peržiūrėti kuo daugiau serijų išleistų, kad įsigilintumėt, kaip žmonės gyveno šitoje planetoje. Aišku, aš nesu vienas iš tų, kurie gyveno anksčiau, bet aš nukritau čia. Man reikia rasti galbūt koks kaimelis čia yra, bet ne, aš taip nemanau.